Tie simpuntukai kuro filtrą, tai yra realiai trys variantai. Vienas iš jų su paprastom šlangu, tik kur užsimauna, o kiti du su greitom jungtim. Ir tiesą sakant, žiūriu ir niekaip nesuprantu, kuo jie čia skiriasi. Prasme, nu jo, čia mėlyna, čia balta. Tai, vienu žodžiu, nežinau kaip atskirti, nes ir visi galai vienodi, čia panašu, kad šitos vietos irgi taip pat, čia viskas tik tai, kad skiriasi plastmasės išliejimas. Tai vienu žodžiu, jeigu kas žino, tai kelkit ranką. Bet čia jo, išimsim ir dėsim, manau, tą, kuris yra pigesnis. Vienu žodžiu, iš esmės va mūsų senas ir kodėl aš jį keičiu, tai čia realiai jo, nes jisai gali žiemą biškį praplaišti. Ir tikiuosi sklandžiai čia pasikeis, sklandžiai ir greitai. Sklandžiai viskas čia pasikeitė, įdėjom tą tokį juodesnį, kad prie dugno geriau derėtų. Dar užsakėm pečiuko radiatorių, tiksliau tą žodžiu, kaip aną kartą klausiau, kas ten gali būti, kad rasoja tie langai, tai kažkodėl pats nesugalvojau prieš tai, tai žodžiu, šiaip toksai dabar jau atrodo kaip savaime aiškus dalykas, kad prakiuręs pečiuko radiatorius, leidžia antifrizą ir žodžiu, per pečiuką pučia, garuoja langų ir lieka tas riebalas. Tai vien žodžiu, užsakėm pečiuko tiksliau radiatorių, tiksliau du juos, nes yra du variantai vėlgi. Ir žiūrėsim, kaip čia kas, galbūt rytoj keisim. Šiaip labai tingiu, bet vis tiek nėra ką daryti. Aš tik nesau čia žodžiu valyti tą langą kiekvieną dieną. Puntukas gauna šiek tiek meilės. Iš kur čia pas mane tiek meilės, kažin? Iškiai supranti, puntukas mūsų atsisakė pavaras perjunginėti. Tai jo, su penktu bėgiu bandysim davažiuot iki darbo. Arba išlipę reiks pajunginėti turbūt mechaniškai, nes įtariu kontrolas išsikabino. Žodžiu, bus linksma čia penktu bėgiu davažiuot. Na ir kaip ten labai sunku įmatyti, bet žodžiu trosas išsikabino, ne pats trosas ten, kur kabinasi, bet ten, kur į korpusą, troso korpusas, žodžiu, kad jisai nejudėtų, tai dabar, žodžiu, tas fiksatorius dingo. Šiaip, nu aišku, aš čia jį buvau išėmęs, kai dėžę tą žodžiu buvau nuėmęs, ankamą keičiau. Ir matomai, kad aš jau gerai neįdėjau ir jis, žodžiu, išsprūdo, nu tai jo. Žodžiu, aišku, jau greičiausiai mes jau nerasim, jis jau pamestas bus, tai kažką reiks sumastyti, bet, nu jo, problema nėra čia tragiška kažkokia, bet kažkai vis tiek užkvėsia.
va, kaip sulaupė mūsų puntuko išmetimą. Čia tą pakelį, kai matė, labai taip peckeliškai užmečiau. Nu, tiksliau užmečiau skardos ant viršaus ten, kur buvo prasiperdę. Čia taip pat nežinau, ar užvirinom, galima sakyti, tiesiog užmetėm kleckų. Ir ši čia, žodžiu, jo, biški vamzdžių skirtumai, bet, žodžiu, čia jokio skirtumo, žodžiu, man visiškai dėjau. Smė, kad funkcija atliks ir čia daugiau nieko šitai mašinai ir nereikia padaryti, tik tai funkcijas atlikti. Nu, dar žiūriu, visai nebūgai čia laikosi tie, manau, sutepliojimai visi, niekšti nečiokia. Aišku, to žiemos druskingos nebuvo čia pas mus, bet jo, laikosi visai nebūgai. Technikinė tai tikrai atlaikys, ar tuos 2 metus, ar čia kiek čia pusantrų metų dar likę. Jo, žodžiu, nu tai ką, leisim žemyn, varysim lauk. Čia beje, iš 30 šitas bakelis, kaip ir kavo aš tą 30, tai buvo tokį 4. Nu tai ką, varysim dabar šitą lauk, paklausysim, kaip čia dirba. Ir varysim starletą, bandysim ten kolio vamzdyną padaryti. Ir turiu džiugę naujieną, man turbūt, išsivalėm stogą. Žodžiu, kaip mato, toks įdomus. Jisai dabar patapo pūkuotas, bet pelės jau neliko. Smėga, kad išsivalė normaliai, tai toksai, nu, jisai pasipūkavo. Bet, nu, čia galima sakyti, toksai naujas modelis. Iš tikrųjų, labai malonu prisiliesti. Žodžiu, jo, sėdynės išsivalėm irgi su cheminiu čia tokių, gal patamsėjimų dar vos kažkokių likę, bet, ta prasme, jau spalvos matosi, kad yra kažkokių, tai, žodžiu, ne juoda. Tai, jo, vien žodžiu, praktiškai galiu prezidentą jau vežti.